Vandenį dar padėti nori kokią nors? Gali padėti. Mažą ką pradėsiu keiktis ir užspringsiu. Nestoras aš? Palyginu su manim. Pasiruošiai klausimus. Nu, nemažai žinok, tai tikiuosi turi laiko. Ir aš paskaičiau komentarus. Jau laukiu, kol užduosi kai kuriuos. Gerų yra. O, yra gerų. Viski, kola, karalėva, tanspola. Orgijos, vkličiajat? Aišku, vkličiajat. Ateina ta mamelė, tu mano dukros šliundrę nevadinsi. Va taip sakau, eiktų. Lietuvos vyrai, nu ištratinkit jūs tą mergaitę. Nu, nes matosi, kad yra nedapistytas. Ar tu esi permegojęs su Nagliu Bierancu? Nu, neturit ko paklausti, nu, jūs neklauskit. Klausė pats Naglimantas jūsų kolega. Vakarėlis buvo ant tie geras, kad nebesugebėjau pasakyti ne. Alio. Nu, labas, Rusė. Wow. Klausyk, aš čia permašiau. O turim tai, ta prasme, ten su Luku jūs. Ar čia pavydas dėl Luko? Netikėkit Instagramo žmonės. Pedikai. Pedikai. Kada pagaliau turėsite širdies draugą? O gal jau turite? Tave išgrįžė kaip šlapį skudurėlį ir paskui numetą. Ir tas, žinai, kažkaip labai skaudu. Iki didelės agresijos, kažkokios nevilties ir išprotėjimo. Turėjau mamą ir nebeturiu dabar. Ir man turėjo būti 40 ir jinai dieną prieš numirė. Tai tokia nebloga dovanėlė gavas, žinai. Tas skausmas jisai niekada nedings. Buvo, aišku, visokių šūdinų minčių ir visoką, žinai, bet... Kokių? Nu, visokiausių, nu, kad gal nieko nebereikia čia, žinai. Suicidinių minčių? Tiesiog norisi taip pat atsijungti. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Žinai ką, aš tau pasakysiu. Nežinau. Ačiū, kad tu čia esi. Ir jeigu kažkas gyvenime apie kažką apskritai yra sakęs, kad yra kažkas, tai kažkoks vakarėlių liūtas arba amžinai jaunas, tai aš visą laiką apie tave pagalvoju. Kad apie kokį žmogų jie kalbėtų, man tavęs dar nei vienas žmogus nėra pralenkęs ant to, kiek metų aš tave matau ant bangos visą laiką. Kiek savaitės dienom jisai dirba. Ant bangos teatras. Aš nebuvau šiais metais. Tik tai žiniai kažkur vakarai į klubą. Kada benaisi? Gytis yra. Pamatai pas kažką storiuose, kad jisai jį eina, siaučia, linksminasi. Pasakyk man, prašau, kiek tų metų yra? Kaip čia? Ne, nu aš neturiu ką slėpti, aišku. Man yra 40. Bet kaip tu visą laiką esi toks nenuorama, žinai? Aš kiek matau, tu visą laiką varai, judi, darai, dirbi, šoki, linksminisi, tūsinisi, dainuoji, groji, koncertas vėl tas pats. Žinok, aš ir liūdžiu lygiai taip pat. Daug? Dabar ypatingai. Bet kad manęs daug, tai manęs turbūt daug nuo pat vaikystės būdavo. Tai, žinai, aš ir dziudo lankiau, ir futbolą, ir krepšinį, ir ten kažkokią dailę, ir dar gyvūnėlių kažkokį tai būrelį. Vienu metu? Taip. Paskui, aišku, ten, žinai, atsirenki, bet nu, man tėvai tiesiog suteikė tokias galimybės ir tokią laisvę pačiam surasti savo kelią, žinai. Tai aš taip ir ieškojau, ir dabar man įdomu gyventi tiesiog. Tai dėl to, žinai, man įdomu ir į kažkokį tai ten kažkokį įdomią filmo premjerą nueit, ar ten į kažkokį teminį vakarėlį, ar spektaklį pažiūrėt, ar reiškia, nu, dalyvaut ir būt ir gyvent. Tai čia yra žingeidumas tavo gyvenime. Be abejo, tai nereiškia, kad aš ten sėdžiu baruose non-stop, knapsiu ir ten, žinai, ne, nu, tai yra, būna ir taip, aišku. Bet lygiai taip pat, kaip, nu, kaip ir tos ramybės aš lygiai taip pat turiu. Aš, pavyzdžiui, per praeitą karantiną, aš, kai pagalvoju, ką aš veikiau 2 mėnesius, pačius pirmus, kai viską uždarė. Kovo mėnesio, ne? Jo. Tai aš neveikiau nieko. Rolandai, aš, ta prasme, galėjau parašyti knygą, bet aš net neperskaičiau nei vienos. Aš tikrai, aš galvoju, ką tu Ivanauskai veikiai, aš nieko nedariau. Ir neprisimeni ką? Ne, aš neklausiau muzikos, aš nežiūrėjau teliko, aš nejungiau kompiuterio, aš tiesiog nieko nedariau. Tu žiūrėjai pro langą, gulėjai lovai, lubas žiūrėjai? Jo,
Bet, nu, panašiai, arba pro langą, arba lovai ten kažką paėsti. O kas vyko? Tu, taip čia tavo, kaip tu galvoji, vyko tavo kažkoks tai kosminis polsis? Grįžimas aš, į aš manau, kad reikėjo tokios pauzės. Žinai, aš toksai esu ribinis, man arba. Mhm. Tai aš galiu art dirbt, nemiegot parom, nu, ten išimtinai ten su porą valandų eiti, arba aš galiu miegot po 17 valandų. Nu, žinai, tokio nėra viduriuko, aš negaliu, man 8 valandas pamiegot ir tai darbelį nuo 8 iki 5 pas mane nėra tokio grafiko ir jo niekada nebuvo ir niekada nebus. Bet niekada turiu minį, kad net mokyklo tu toksai nebuvai. Ar tai atsirado, kai tu va, pradėjai akadėjai? Nebuvau. Man, žinai, mama gamindama pusryčius iš virtuvės belsdavo per sieną. Nu, reiškia, kad neiti miegamai. Reiškia, kelkis daužydavo, paskui jai nusibosdavo ir jai net nebežadindavo. Ir aš visą laiką vėluodavau, visą laiką, ir dabar vėluoju, visą gyvenimą vėluoju. Čia nėra ko didžiuotis, aišku, bet... Tu ir šiandien įbėgai su prakaitavęs taip gražiai, bet čia ne, šito, kaip šio, porą minučių nevadintumėm. Nu, porą minučių ne. Jo. Žmonės parašė labai daug įvairiausių klausimų. Non-stopas klausė, iš kur semiesi tiek pozityvo? Viskas uždaryta, paskaitos nevyksta, spektakliai nevyksta. Kaip neprarasti vertės, galvot, žiūrėkit, aš būsiu namie, palauksiu, kol viskas prasidės. Nu, žinai, kaip savaime niekas nepasidaro. Mhm. Aš kažkada, kai sėdėjau irgi po labai savo didelių vaidmenų ir labai ilgo laikotarpio, ten, kaip sakai, ant bangos teatre, paskui atsirado toks štilis. Ir aš galvoju, kodėl tas įvyko, reiškia, ar aš kažką blogai padariau, ar mano talentas kažkur išgaravo. Ar... Paskui aš sau suvedžiau, kad mano tiesiog amžius buvo toks, žinai, tarpinis, kada negali vaidinti jaunuolio, bet dar ne tėvas. Ir, žinai, tokių vaidmenų yra, nu, nėra tiek daug, kad būtų arba kažkokie, tarkim, belyčiai, arba be amžiai, ar... Ir aš sėdėjau tikrai keletą metų su labai rimtom mintim tiesiog dingtis čia. Iš Lietuvos? Jo. Aš galvojau, kad, nu, nereikia, tai nereikia, žinai, kai esi jaunas, tave išgrėžia kaip šlapį skudurėlį ir paskui numeta. Ir tas, žinai, kažkaip labai skaudu. Bet tai pasijutai, aš tai pasijutau, bet aš galvoju, nu, kažkaip ten, žinai, į Norvegiją, braškių skint. Nu, tu mėgstagi. Ten, bet, nu, braškiam Norvegijai per šaltą turbūt, ai. Tai vien dėl to ir važiavau. Bet tu rimtai... Aš rimtai, man buvo tokia visiška kažkokia depresija. Nu, dėl to, kad eina seni spektakliai, kurie sensta ir juos po vieną nuima, o naujų nebėra. Ir tu galvoji, what the fuck, nu, tipo, kas yra, žinai. Bet tu ką tu į užsienį dabar, tai tu važiuosi į Maljorką barmenų dirbti? Nu, kažką tokio turbūt. Ne, aš nenorėčiau, čia ne mano sfera visiškai. Bet aš ką noriu pasakyti apie tą pozityvą, kad aš tiesiog susirinkau pat save, savo spyriau šikną ir sakau, nu, Ivanauskai, jeigu tu čia sėdėsi dabar namuose ir verksi, niekas tau nu, nepasidarys nuo to geriau. Ne? Tai aš tiesiog padariau paprastą dalyką, aš perėjau per agentūras, persifotkinau, reiškia, pridaviau savo ten, duomenis kažkokius naujus, mhm. istorėjimą. Reiškia, į garso agentūras nuėjau. Bet aš pats save pasikėliau ir sakau, davai, varyk. Ir nepaisant to, kad nei vienos iš tų agentūrų aš pasiūlymų negavau, bet aš gavau pasiūlymų iš kitur. Iš kur? Nu, pakvietė, pavyzdžiui, mane, nu, aš ėjau į castingą, Lukašo Tvarkovskio buvo spektaklis nacionaliniam dramos teatre Lokis, kuris susirinko ten begalę apdovanojimą ir visą ką. Tai atėjo, matai, atėjo nu, kažkokiu tai kitų kampų, bet dėl to, kad aš pats save pakėliau. Parodėjai kosmosu, kaip sakant, kad tu vis dar nori dirbti ir tai, gali. Tai tas, žinai, nu, tas pozityvas kažkaip jisai visą laiką, man atrodo, žmoguje gyvena, reikia jį tik tai biškį pakutinti. O motyvacija tau yra plojimai ar pinigai? Plojimai. Jeigu taip, arba tas, tai tikrai taip. Nes aš niekada nevadinau teatro darbu, kaip kiti aktoriai sako, aš einu į darbą. Tai aš niekada taip nesakydavau, aš visą laiką sakau, aš einu į teatrą, nes man, žinai, vieniems žmonėms teatras yra, nu, gerai, einam, čia pažiūrėsim spektakliuką, o kitiem yra
iš vakar dienos pasiruošiant kostiumą ar suknelę ir jau nuo ryto eiti į darbą su tą nuotaika, kad vakarėsiu į teatrą. Tai man vat šitas variantas. Man motivacija visą laiką yra dvasiniai dalykai. Koleta klausė, kuris personažas yra pats mylimiausias ir kurį personažą buvo sunkiausia tau vaidinti? Sunkiausias galbūt, aš sakyčiau, buvo Nusikaltimas ir bausmė Raskolnikovas, kadangi spektaklis buvo 6 valandų ir aš buvau pagrindinis herojus ir man buvo dar 23 metai, tos patirties ne tiek daug ir krūvis buvo didžiulis ir psichologinis ir fizinis. Tai tuo metu, kai visi jau šventė premjerą, aš grįžau pas save virtuvėje, kritau ant grindų ir tiesiog žliumbiau. Žinai, nes ten repeticijų buvo ilgas laikotarpis. Nuo pervargimo tai, ar... Jo, nu tiesiog reikėjo paleisti emociją, nes ten nebuvo kada įkvėpti. Visiškai, aš išskyrus tas 2 pertraukas, aš iš scenos neišeidau. Žinai, ir visą laiką ant tokios įtampos ir tema juoda. Ir, nu, žinai, tai toks didžiausias, sudėtingiausias turbūt. O toks labiausiai, aš kaip sakau, nu, nežinau, daug yra. Ir Švyturio berniukas iš mano monospektaklio turi labai daug spalvų, kas yra man artima. Ir, tu jį darodai? Ne, jau nebe. Ir Nusiaubtos šalies Persifalis, pavyzdžiui, kuris yra toks, aš tai gal jį apibūdinčiau, toks, kuris turi daugiausiai tų spalvų, kas yra pačiame manyje kaip žmoguje. Tai nuo kažkokio naivaus vaikiškumo iki didelės agresijos, kažkokios nevilties ir išprotėjimo. Toks, žinai, visa skalė. Tai bet tų vaidmenų, dieve, kiek jų buvo, aš net nebesuskaičiuoju. Bet tai, dabar vat, apie tavo patirtį. Tu esi vat, labai rimt, nu, kaip, vienas žinomiausių menininkų Lietuvoje. Labai nuostabus choreografas. Ir turi daug patirties. Kokias tu dažniausiai vat, pamatai klaidas, kurias daro jaunimas? Jaunimas labai nori visko čia ir dabar ir nedaryti nieko. Aš atsimenu, kad... Ne, aš nekalbu apie visus, tikrai ne, bet tokio bendratį, pavyzdžiui, mes ėjom, mes domėjomės, mes daug darydavom. O dabar kartais, žinai, būna toks, vat, sėdžiu, tingiu, bet aš vat noriu būt, tiesiog. Yra supranti. Labai daug tokių. Tai tu turi daug apriest, apšikt ir kraujo išliet, kad galėtum paskui kažkada sėdėti ir sakyti aš va. Nu, supranti. Tai jiems trūksta tiesiog darbo, paprasto natūralaus norėjimo ir galėjimo dirbti ar atsidavimo? Man atrodo ir to, ir to. Kartais, žinai, ambicijos yra gerai, bet kai jos yra nu, ne visai pilnos arba tokios tuščios. Tada jos ir lieka tokiom fantazijom, tik tai, žinai. Aš čiagi turiu galvoj tiek su manimu, nu, tai veik ir daryk, supranti. Vat per šitą mūsų premjerą Batsiuviai Kaune irgi yra šita tema puikiai paliesta, kada žmogus sėdi, vat. Kaip norėčiau, žinai, sugalvot padaryt ką nors naujo. Sėdi, geria Coca-Cola, ėda tortą ir, vat, žinai, vat, kaip norėčiau, vat, ir naujų paveikslų, simfonijų naujų padaryčiau, žinai, o sėdė nieko nevykia. Tai kartais su jaunimėliu taip nu, kiek man teko susidurti, kartais taip yra. Daug ir dažnai. Ypatingai aš nebūtinai kalbu apie teatro sferą. Aš apie muzikantus, man atrodo. Ir taip, ir apie muzikantus, ir net nebūtinai apie menininkus. Ir ne apie humanitarinį. Humanitaristus. Aleksandras Ivanovas klausė, kas jūs įkvėpia kūrybiniams ieškojimams? Iš gamtos gal taip duota, ar iš tėvų, ar nežinau, iš ko. Nu, kad aš pamatau, va pamačiau kilimą, ten gėlytė, ir man tada veikia čia, kad, o, galbūt ten spektaklį galima būtų padaryti projekciją. Nu, žinai, iš kažkokių smulkmenų. Arba iš kažkokių... Čia patirtis gal, kaip tu galvoji? Bet, žinok, aš kai ir nebuvau
Senas. Taip pat veikdavo. Kažkaip taip pat veikdavo. Arba iš kažkokių mano sunkių išgyvenimų, pavyzdžiui. Aš tada tą panaudoju, man kažkoks periodas buvo labai skausmingas ir skaudus. Aš pist, Lolito Zero naują gabalą įkalu. Žinai, beje, tuoj. Tuoj. O čia bus toks reivas, kad gaila, aš tik laukiu, kol klubai atsidarys, nes nori dabar išleisti be reikalo į orą, žinai, bet... Mhm. O tai tu visą, klausyk, čia nušokant, gerai, prie Lolitos grįšim, vis tiek, aš tu čia daug Tai žodžiu, kad, sakau, kiekvienas dalykas, nežinau, vat, mineralinio buteliukas gali inspiruoti kažkokiam, o, burbuliukai, žiūrėk, opa, nu, žinai, kažkaip... Smegeninė turbūt, bet čia gal iš patirties, kaip tu sakai, žinai, kad su metais tu moki tą išnaudot, važiuok ten kažkas blizga, o, žinai, tuk. Nu, tada sąmoningai konstruoji ten kažkur, ką tu nori pasakyti paskui vėliau. Gal dėl to, žinai, kaip būna, užduodi savo užduotį, kokio nors, man reikia naujas dekoracijas padaryti. Ir tu paskui vaikštai gyveni ir galvoji, o, kilimas, palauk. Gėlės, tai gerai, taigi čia mūsų spektaklis vasariškas. Žinai, nu, taip, arba man buvo kažkada, aš tiesiog mes važiavom į gastrolės ir man vertėja davė, dar kompaktai buvo, man atrodo, davė plėrį autobuse, sako, paklausyk. Ir aš taip, man susidėjo visas spektaklis, vien nuo muzikos. Aš nežinojau apie ką, aš nežinojau kas tai bus, bet man padiktavo viską tiesiog muziką. Tai labai nuo daugelių dalykų, žinai, ta inspiracija. Šokio spektaklis čia buvo? Šokio spektaklis buvo. Buvo vyrai baltais sijonais tada. Jis buvo populiarus labai? Jis buvo populiarus ir buvo labai seniai jau. Lolita Zero, tu užsiminėjai. Manau, kad vienas ryškiausių tavo personažų, kuris yra matomas televizijai, ar ne? Ar netgi kaip čia? Muzikiniai scenai taip labiau? Muzikiniai scenai. Televizijoje tai turbūt ne tai, kad ryškiausias, o ko gero kol kas. Vienintelis? Ai, ne, nu buvo ten kažkokių laidelių, kur buvo personažų. Jo, bet, nu, to, kaip atsirado? Jo. Žiūrėk, klausimas netgi toks yra. Senas, geras klausimas. Kaip kilo Lolitos personažas ir galbūt joje labiausiai jautiesi savimi? Klausė Ilona. Nu, ką reiškia, galbūt jautiesi labiausiai savimi. Ta prasme, aš jau kartuoju N kartu, aš namuose kiaušinienės ant kablų nekepu. Ir su ragais nevaikštų. Ir nu, man atrodo, kad aš toks visai gal normalus. Ir ferverkų nešaudai. Nešaudau. Tai kiekvienas mano personažas, kaip ir jau sakiau, yra mano. Ir kiekviename iš jų aš jaučiuosi savimi. Kas tai bebūtų? Ar žudikas, ar ten, trans... Ar vaikas, ar tėvas, ar meilužis. Ar meilužis, ar nesvarbu kas. O gimė tas personažas, tai jisai labai, labai viskas painu. Nes, bet ir aš taip neatskleisiu iki galo, bet, nes ten buvo tokia košė ir taip sąmoningai padaryta, reiškia, nes buvo ir Eurovizija, ir buvo Emilio Vėlyvio 03 filmas, kuriame Lolita Zero vaidino. Ir, žodžiu, tai viskas buvo vat, šitaip vat, susiję ir vienu metu, ir filmo premjera išėjo, ir Eurovizija, ir... Kaip čia, žiūrėjau, tas būna, kai vienas kita projektas palaiko. Taip, tai ten, žodžiu, žmonės šnekėjo, kad, ai, čia tipo 03 reklama, arba ten, ai, žiūrėk, tai čia iš Eurovizijos į filmą pasiėmė, nu, tai žodžiu, tai viskas paraleliai įvyko, o kur siūlo galas, tai siūlai susivykit, siūlo galo nepalikit. Bet pats personažas, klausi, kodėl ant kablų, kodėl turi būti ragai, čia buvo kažkai meninė inspiracija, jūsų menininkas... Tai tu negirdėjai iš tos analizės valandos YouTube'e. Kur velnio išpėra tu esi? Taip, aš esu bafometas. Ir važiuok, satana. Taip, po visą laiką. Jo, tai... Labai čia bazė šitai yra. Taip, bet labai įdomu buvo. Čia ir Mikutavičius į tą eina. Daug. Ir džiazų įeina. Jo, visi žodžiu, visi kas prisidengia tiesiog vieną akį, gali būti va taip, va, žinai, jau viskas. Labai, labai puikia analizė, labai man patiko, aš du kartus žiūrėjau. Ja. Pažiūrėkit beje. Tai va, tai, nu, o kodėl? Todėl, kad, ta prasme, kad personažas iš ko būtų labiausiai atpažįstamas. Neužtenka turbūt vien kablų ir vien persirengt bobą. Bet ragų šitų nieks nepamirš.
Supranti, tai vat, nu, atsirado toks kaip simbolis, kad visiems va, žinai. Kristina klausia tavęs. Labas, Gyti, žaviuosi tavęs. Labas, Kristina. Labai. Noriu paklausti, ar sutiksi šventes, ar jau turi su kuo sutikti jas? Pavyzdžiui, antrą pusę. Kaip iš tikrųjų šventi šventės? Gali papasakoti truputėlį. Ar turi kažkokių tai tam paruošti tradicijų? Tu mėgsti išvažiuoti, likti, teatre švesti, namuose? Nu... Matai, kaip yra. Šitas šventės bus pirmas turbūt, kada aš jas švesiu vienas. Nes labai tokia neįdomi tema. Ta prasme... Tu čia kalbėjai apie netiktį savo? Aš kalbu apie... Turėjau mamą ir nebeturiu dabar ir... Nežinau, kaip švesiu. Užjaučiu tave labai netekus mamos. Bet čia, aš skaičiau šito iš tikrųjų. Davai, ką nors linksmiau. Bet jūs su jai ypatingą ryšį turėjo. Tai... Mes turėjom žiauriai gerą ryšį. Ta prasme, jinai buvo mano visų draugų pati geriausia draugė. Ir jinai naktiniuose klubuose ant stulpo šoko. Ir mano draugai nešiodavo ją ant rankų. Jinai būdavo kompanijos siela ir stebėdavo visus mano... spektaklius, naujausius darbus, premjeras ir buvo tikrai, reiškia, mes ir į koncertus vaikščiodavom ir į visokius renginius ir visur. Tai klausiai, kiek man metų, tai aš jinai taip dar susimaščiau, nes man turėjo būti 40 ir jinai dieną prieš numirė, kur turėjo būti ten, žinai, pilys išnomotas su simfoniniais orkestrais ir spektakliais ir dainininkais ir visą ką, žinai. Tai tokia nebloga dovanėlė gavas, žinai. Tai dėl ko susimašiau, kiek man metų, nes aš galvoju, nu, kadangi kiam neatšvenčiau, nes dieną prieš numirė, tai balius, aišku, nevyko. Bet ir negalima pagal kaip čia, gruziniškus... Nu, tai vat ir neatšvenčiau, supranti. Atšvenčiau aš paskui per savo vardadienį, kas buvo rugsėjo pirmą, vis tiek, nu, Hebra norėjo mane pasveikinti, žinai, tai mes pasidarėm tokį irgi vakarėlį, labai fainą linksmą. Tai va. Daug jinai įtakodavo tavo asmenybę? Ne, jinai man davė visišką laisvę, kaip ir sakau, nuo vaikystės, žinai, baladodavo ten į sieną, nu, nesikeli, tai pats kaltus, nu, tai paskui eik pas mokytojus ir aiškinkis pats, žinai, kodėl vėlavai ir kodėl netėjai, tai, žinai. Ir visą laiką stovėjo už mane, bet niekada nereguliavo man, žinai. Visą laiką aš turėjau teisę pats pasirinkti, ką man daryti, kur man eiti ir kur neiti. Į tą pačią, žinai, muzikinę kaukę, kur man įkalbinėjo keletą kartų ir aš vis sakydavau ne, žinai, arba laiko nėra, arba gal noro nelabai yra. Tai dabar toks vienas iš argumentų, žinai, buvo, kur sakau, aš jeigu paklausčiau mamos, ar man eiti, jis sakytų tikrai, eik, žinai, nes noriu pakaifuoti prie teliko, žinai. Tai va, dar vienas iš argumentų, dėl ko aš pasirašiau tenai dalyvauti, žinai. Vat daugelis būna jaunimo, kas, tarkim, mus žiūri, ne visada turi gerus santykius su tėvais, ar ne? Kaip tu turėjai tokius santykius su savo mama? Nuo ko priklauso? Čia nuo jos pačios ar ir nuo tavęs? Jeigu tu galėtum iš viso, mamai kažką tai perduot, pavyzdžiui, ką tu jai pasakytum dabar? Aš tai padėkočiau, kad mes užaugom kartu. Ta prasme, ne, nu, ir fiziškai, aišku. Bet kad jinai man leido būt šalia ir norėjo, kad aš būčiau šalia, ir aš jai leidau tą daryti. Kartais, žinai, tėvai sako, aš tave labai myliu, tik tam, kad tą pasakyt, bet tokiom tuščiom akim. O mes, žinai, galėdavom pasižiūrėti į akis ir nesakyti nieko. Žinai, aš kiek prisidarydavau visokių nesąmonių vaikystėje, aš niekada nesu atsiprašęs. Niekada. Ir pykdavo ant manęs, bet aš, žinai, ką aš prieidavau, dar taip nepasiekiu, prieidavau už sijoną, taip patemdavau, apsikabindavau kojas, mes taip pabūdavom keletą sekundžių.
Nu, tai viskas, žinai. Nu, tai... Tai tas kažkoks abipusis, žinai, betarpiškas ryšys ir be savinimosi, žinai, vienas kito. Kartais tėvai sako, va tu esi mano vaikas ir, žinai, darysi taip, kaip aš tau pasakiau, nes aš neva žinau geriau. Nei figa tu nežinai. Nesąmonė. Taip. Kaip dabar vaikam atrast ryšį su savo tėvais? Nes visi dirba, skuba baisiai, jaunimas gyvena savo gyvenimą ir dar greičiau už tėvus. Ir tas atstumas tarp tėvų, žinai, plyšys, nyksta. Aš retas, kuris taip elgiasi, kaip tu, pavyzdžiui, arba su mama, kur kartu galėtų varyti premjeras į kažkokius spektaklius, pasirodymus, žinai, filmavimus su koncertus. Dar žinai, kaip būna? Būna vaikų, kuriems yra gėda už savo tėvus. Vien dėl to, kad jie yra vyresni. Taip. Nu, aš dar atsimenu ten iš savo giminaičių, kad, reiškia, Jėzau, sako, tu, mama, tik neteik manęs prie mokyklos pasitikti. O, Jėzau, man gėda, žinai. Ir turbūt kitiem ir suaugusiem yra gėda, nes ten mama kažkokia, tai ten dirba ne tą darbą, ką ne, aš norėčiau, kad ten, žinai. Taip. Nefainas mama ir darbas. Ir aš nežinau, ar čia, žinai, kaip tu sakai, kaip išvystyt tą santykį. Tai jisai kažkoks turi būti, man atrodo, intuityvus ir vidinis. Tu gali, žinai, ten palepint kažkokiu dėmesiu, dovanėlėm, bet jeigu to ryšio nėra, tai nu, tu nepriversi žmogaus mylėti, jeigu jis tavęs nemyli. Bet dėmesio skirt gali? Dėmesio skirt gali, bet akis liks šaltos. Diana tokia klausė dar. Kaip atsigauti po artimo žmogaus netekties? Iš kur jūs semitės jėgų? Aš nežinau, kaip atsigauti. Nežinau. Aš jeigu būčiau atsigavęs, aš gal galėčiau būti kažką patart. Nežinau. Tu skambindavaisi kasdien su mama? Tai žinai, aš pirmas dalykas, ką padariau, tai ištryniau jos telefono numerį. Nes man būdavo kaip ritualas, kiekvieną dieną, ten ne kažkokią sutartą valandą, bet nu, ten bent sekundį, minutį ir kažką. Ar pasikoliuoti, žinai, pasisiuntinėti kartais irgi reikia. Bet būdavo toks kaip taisyklė, kiekvieną mielą dieną, žinai, tai aš tą numerį ištryniau, nes aš ir dabar dar skambinčiau turbūt, žinai. Iš įpročio tokio? Iš tokio, no. Arba reikia, žinai, patarimo kažkokio, o nebėra kam. Tai, nu jo, tai ir nežinau, kaip su tuo susitvarkyti. Nu, man atrodo, žinai, praėjo ten... Ir ten dvi savaitės, ai, tai jau viskas, žinai, ir ten mėno praeina, ir paskui du mėnesiai praeina, ir dabar žiūri, jau praėjo pusmetis, ir, nu, žinai, tas skausmas, jisai niekada nedings, reikia tik tai išmokti su juo gyvent. O kaip su tuo gyvent, man atrodo, kiekvienas turi išmokti asmeniškai, nes čia nėra patarimų šitoj situacijoje. Dar, žinai, kai sako man, oi, tai aš čia tave užjaučiu, žinai, ir suprantu tave. Sakau, ne, tu nesupranti. Tai sako, ašgi čia va, ten prieš ten kažkiek laiko irgi ten tėvą palaidojau. Sakau, bet tai tu nesupranti. Nes tavo ryšys su tavo tėvu buvo kažkoks, kokį tu žinai. Ir mano ryšys su mano mama buvo visiškai kitoks. Ir jis buvo net kitoks, negu mano artimiausi draugai žino, koks jisai buvo. Ir tu negali suprast šitų dalykų. Nes tai yra taip individualu, intimu ir asmeniška, kad aš dėl to ir sakau, aš nežinau, ką patart žmonėm tokioje situacijoje. Reikia tiesiog, nu, kai matai, buvo, aišku, visokių šūdienų minčių ir visoką, žinai, bet... Kokių? Nu, visokiausių, nu, kad gal nieko nebereikia čia, žinai. Suicidinių minčių? Nu, kažkai vis tiek ateina tokie dalykai, žinai. Nes nu tugi blaškaisi, tu nebežinai, ką daryt, kur dėtis, kaip man toliau gyvent ir ką daryt, nu ta prasme, žinai, yra toks, nu visiškai tu stovi ant plonyčio ledo ir tau reikia arba triptelt koją ir krist žemyn, arba kažkaip palengva išeit, kuris yra storesnis ir pasiekt krantą. Tai aš kažkaip tą ir bandau daryt, turbūt. Dar nepasakė kranto?
Tai kaip ir sakau, turbūt, žinai, tas krantas ir nebus pasiekiamas iki galo, nes žinai, tas ledas vis tiek įskilęs. Evelina klausia, ar yra buvę labai gėda dėl padaryto poelgio, kokio nors, kur net mama apie jį nežino? Yra buvę ir tikrai nepasakos, nes taip gėda, kad nepasakos. Yra buvę. O gerai. O ir, toks... ne vienas yra buvę. Bet gerai. Yra buvę, kur taip, yra padaryta ir kur turėtų būti gėda, bet ne gėda. O gerai. O ir gerai galvoju, kad pasiuntė tą šliundrą von. Nu, yra buvę, taip. Nu. Ar kuo čia gėdytis, kad pasiuntė kažką von? Ten labai ilga situacija, nenoriu erzinti žmonių, nes ten buvo iš tikrųjų netaip suprasta ir netaip išgirsta, nugirstas svetimas pokalbis ir sakiau iš vis, ir nebesiterliojau, žinai, buvau per daug pavargęs, jeigu eiktų. O kas čia buvo? Nu, be pavardžių. Mes čia buvom, reiškia, vasarą Palangoj su draugais. Ir, ai, nu kažkaip ten draugo tėvas numirė. Per tą karantiną, žinok, aš palaidau kokių turbūt 10 savo draugų tėvus arba motinas. Kažkokia yra visiškai... Bet ne su korona susiję? Ne. Tiesiog žmonės išmirė. Žodžiu, mirė draugo tėvas ir mes jį pasiėmėm. Išvažiavom į Palangą. Mhm. Naglis tame tarpe. Ir kažką mes sėdėjom jau ten, užsisakė, žinai, tokį uzboną su daug šiaudų. Gerimėlį ten siurbėm kažką. Baulą tokią. Nu, taip. Prieina kažkokia mergaitė prie Naglio, gal galima nusifotkinti, žinai. Naglis sako, davai, sėsk ant kelių, viskas. Ne. Nu, manęs Beyoncé paprašytų sėsk ant kelių, tai, nu, aš tikrai nesakyčiau ne. Tai sės, sako, ne, nori nusifotkinti, bet nesėsiu, žinai. Taigi, sakau, sėsk, pats Naglis prašo, kad ant kelių atsisėstum, božo, man, žinai, ne kiekvieną dieną pasitaiko tokie šansai. Ne. Nu, Naglis sako, nu, ne, tai ne, žinai, nu, tai varyk iš. Nu, ir kažkaip jinai nuėjo, žinai, bet tai, sakau, nu, pizė visiškai, supranti, ateina, prašo nusifotkinti, dar taisyklės, žinai, kažkokias dėliojo. Ir kažkaip Naglis sakau, nu, atys čia dabar kiekvieną šliundrą prašys ten, supranti, fotkės ir, žinai, dar ten kažką. Ir ant tų žodžių. Ant tų žodžių, bet aš nepavadinau tos mergaitės šliundra, nei jinai šliundra, nei ką, supranti, bet, nu, čia tiesiog, toks tarp žodžių, kaip pasakytum, bet, žinai, nu, tai toksai. Ir nuo kito stalo atsistoja mamelė. Klausydama svetimą pokalbį, aš, žinai, jeigu sakyčiau, tu mergaitė esi šliundra ir varyk iš čia, nu, ne tai buvo, supranti. Ir ateina ta mamelė, tu mano dukros šliundrę nevadinsi. Ir aš galėjau ten pradėti kapotis, aiškintis, kažką įrodinėti situaciją. Galvoju, nu tu pinda kavarska, nei čia tavęs kas prašė, nei kvietė, nei tu klausykis, ką aš su Nagliu čia diskutuoju, žinai. Aš tiek, žinai, gal, nu ties, va taip sakau, eiktų. Bet taigi čia eiktų, sakau, dar kažkas. O dieve, ateina padavėjas, sako, jūs gal galite atsiprašyti, nes ten, reiškia, ar tai tos kavinės savininkė, ar tai kažkokia ten svarbi klientė. O dieve. Sakau, žiūrėkit, dabar yra, o per langą ten, reiškia, nes mes sėdim laukia, žiūri gal dar kokie 5 padavėjai, ką, reiškia, mes čia dabar su to berniuku išsiaiškinsim. Sakau, dabar žiūrėkit taip, mes galim susimokėti ir išeiti. Mes galim išeiti ir nesusimokėti, jeigu reikia. Bet sakau, atsiprašyt ir taip su Nagliu. Ne. Nu tai va, tai čia... Tai ką baigėsi, išėjot? Ne, tai mes pasėdėjom, baigėm savo kokteilius, susimokėjom ir išėjom, žodžiu, viskas kaip ir, žinai. Tai čia tokia, žinai, situacija, bet, nu, turėtų būti gal gėda, nu, nes šiaip aš žmonės siuntinėjau ten, kur nusiunčiau tą damą, tai tik labai retais atvejais, tada, kai yra tokia, žinai, nu, neviltis. Nu, kokią teisę tu turi eit prie svetimo stalo, nes žmogus ten keiksmažodį pasakė, žinai, ir dar su tokiu pareiškimu, reiškia, nu, svarbi klientė buvo. Labai.
Jau trys vasaras atvažiuoja. Taip, suprantu. Klausyk, bet čia geras buvo labai, iš tikrųjų. Aš tai manau, kad arti tavęs būčiau toj vietoj. Nutraukė stygą man tiesiog. Nu, jau nebeturėjau jėgų, ten, žinai, būčiau galėjęs paaiškinti visą tą situaciją ir ten dar kažką. Eik. Galvoju. Mantas Strazdzevičius klausė tavęs. Sveiki, sklinda kalbos, kad Palangoje esate atidarę barą. Gal galite apie tai papasakoti plačiau? Ne, negalim. Bet tiesa? Bet tiesa? Ne. Nu, mes tiesiog ten ėjom, užėjom į tokį labai kauzį, fainą kažkokį tai bariuką. Ir nusipirkom jį. Ne, ir kažkaip knisom mergaitėm prie baro proto, kad sakėm, ar žinot, kad čia yra mūsų baras? Žinot? Ai, kad jūs savininkai? Taip, taip. Ir žodžiu, mes jas beveik įtikinom, bet nu, ten labai irgi ilga istorija, bet man tai galėjai šiaip įdomesnį klausimą sugalvoti. Erika Ivanauskinė tavęs klausė. Ką patartumėte daryti jaunam žmogui? Siekti mokslo aukštumų ar karjeros ir vėliau savo svajonių, ar vis tiek spjauti viską ir siekti to, apie ką svajoji? Nori tėvai, kad baigtų kažkas tai mokslus, ai, tada nusipratau. Susirastų darbą, o tada jau tu savo čia dainuok ten, šok ir vaidink, kur tu nori, bet dantistas turi būti. Aš tai daryčiau taip, kaip su manim elgėsi. Tai leisčiau tam jaunam žmogui pasirinkti, o ne verst. Nes man atrodo, yra labai didelė tėvų klaida, kada jie sugalvoja, kas jų vaikas bus užaugęs. Tu būsi, žinai, vat, kaip sakai, dantistas, arba tu būsi teisininkas, nes čia yra geros babkės, tau užtikrinta karjera, reiškia, namas, žmona, vaikai, šuo, reiškia, viskas, žinai. O kad žmogus čia nekvepuoja, tai žmogus, žinai, pasirinkęs tą antrą variantą, spjovęs į viską ir lygiai taip pat jisai gali pasidaryti tą karjerą. Ir būt laimingu ir lygiai taip pat turėti kažkokį tai tą užnugarį ir finansinį, materialinį ir žmoną, vaikus, šūnį ir namą ir mašiną. Tai leisčiau vaikui tikrai pasirinkti, nes jeigu, o gal jis norės būti gatvės muzikantų ir jis nuo to kaifos, supranti, ir jam tai bus daug geriau, ir tėvam dėl to neturi skaudės širdis, kad jų vaikas laimingas, neturėdamas namo, bet gal jie pergins, žinai, vat, o ką, vaikeli, tu darysi, tai mes dabar numirsim, o tu nekeiki senatvės dabar gatvėj grosi. O kai būsi senas, negalėsi, susirgsi, kas tavim pažiūrės? Nu, tai nebereikia šitų dalykų. Nu, taigi, kiek tam vaikui, turbūt ne 5 metai, jeigu jau apie karjerą kalbam. Čia jie ne, aš vis. Ne, bet jinai aš suprantu apie savo vaiką. Gali būti, gal. Erika Ivanauskė. Tai jeigu vaikas jau galvoja apie kažkokią tai karjerą, arba ten pasirinkti vieną kelią, ar svajonę, ar kitą kelią, tai jisai nu, jau yra, man atrodo, racionalus. Čia yra man sakydavo, man aš atsimenu, mama sakydavo, kai man 5 metai buvo. Sako, tu esi jau suaugęs, tu tik neturi dar patirties tiek. Aš sako, gal tau kažką galiu patart. Bet patart skiriasi nuo nuspręst. Supranti, tai man atrodo, kad galima patart ir leis žmogui pasirinkti. 4 didžiausi turn on. Klausimas vat, iš Jezmitskevičs. Kas tave labiausiai užveda? Nuo ko tu kaifuoji? Kaip negaliu. Nu ką žinau, nu, daug dalykų. Nu 4. 4? O kodėl ne 3? Nežinau, žiūrėk. 4 dalykai parašyti. Didžiausi. Teatras, šokis. Ne, nu tai taip, aišku. Vkliučiajat tada? Vkliučiajat. Tai kaip, žinai, nu, gerai, aplodismentai, tai vis tiek yra tau, žinai, kaip nu, šitos sferos ir profesijos žmogui yra svarbus dalykas, nes tu gauni feedback, tu gauni įvertinimą. Gerai. Orgijos, vkliučiajat? Orgijos, nu, aišku, vkliučiajat, žiūrint, nu, ten, kokio lygio, žinai, bet taip. Tokios, vat, kaip dabar buvo, kur ten, ne Strasbūrė, ar kur čia, Briuselį. O kas ten buvo? Nežinai, taip. Kur Briuselį, policija atvažiavo karantino metu, 25 žmonių orgija, vakarėlis.
Nice. Kodėl mes nežinojom? Kur aš buvau? Palauk. Geras maistas mane irgi. Tai orgijos... Trys, keturi, ketvirtas. Ketvirtas. Ai, nu, man, mane dar kuličiajat, pavyzdžiui, gerai atrodyt. Pačiam savo? Daug tam laiko skiria, pavyzdžiui, drabužių kažkaip paieškai, stiliaus atradimų tam kažkiem. Ne, žinok, aš nedarau to kažkaip specialiai, bet čia irgi iš mamos visiškai yra. Jis visą laiką buvo stiliova ir kažkaip aš irgi tą perėmiau, nes man yra nu, svarbu, kaip aš save pateikiu žmonėms. Arba, pavyzdžiui, kai man būna žiauriai blogai, sako, kaip gerai atrodai. Nu, sako, jo, kaip vidu šūdina, tai bent iš išorės nieko, žinai. Ir aš ne iš tų, yra daug žmonių, daug aktorių, pavyzdžiui, kurie iš tikrųjų ten ant scenos, o nulipa ir ten nesimato, net po kilimų nesimato, žinai. Tai ne, nu, aš kažkaip lipu ant scenos, nu, tam, kad būčiau matomas. Bet tu ir ne scenoje labai stipriai matomas. Tau visą laiką reikia tų aplodismentų, man atrodo, žinai? Ne, ne dėl to, kad supranti, aš ten reikalaučiau kažkaip priverstinai komplimentų į žmonių, kad sakytų, wow, ten žinai, kokia maikutė ar koks ten batas fainas. Bet man yra kažkaip pačiam gera. Aš tada einu su gera nuotaika, einu ten, jeigu su bloga nuotaika, vis tiek atrodo, kad einu su gera, žinai. Kai tau viduje yra žiauriai blogai, o tu gi sakai... Taip, bet aš galiu net čia tikrai sugarantuotas, mes esam kad nors susitikę, žinai, nes viršų yra rokomasis ir ten kur nors sėdi ir jeigu sėdi ramiai ir taip ir matai Ivanauskas gydis, sėdi tave, labas, ką čia gyvėjai, pamamu, tikrai ratatatoksai, užeina, būkit savo čia, pamamu. Nu taip, ne. Taip, darau. Taip, bet man patinka, aš irgi tada, džiaugiuosi, kad to atėjai. Nu gerai, nu, bet man matai pasikrauni. Taip. Nu tai va. Bet rūkomajam, tu prieš tai buvai toks, žinai, kur... Biš pailsėtai reikia, žinai, biš parūkai. Įvė, paėkali! Nu, bet yra tas, klausyk, va, to išmokstama. Ar tu visada ar darželį toks būdai? Labas rytas, auglėse! Ne, nu šiaip aš toks esu pozityvus, man atrodo, ir toks, nu neblogas gal žmogus, žinai, kur, nu ne tas iš tų, kur tai, nu kažkaip, nu moko aš ir apgauti, jeigu reikia, žinai, ir kad ir pasidžiaugtų už kitus moku nuo širdžiai, ir kažkaip norisi, kad to brūdo būtų kuo mažiau, nes tiek jau jo, žinai, per visus galus skleidžiasi, aš nesuprantu, iš kur pa žmonės tiek pykčių ir tiek nelaimės viduje. Apskritai, dabar labai, ir tai populiaru pasidarė. Taip. Būdavo, jeigu vienas kitas kažką pavėmė, dabar šitos pavėmenčius dar ir palaikymas didžiulis. Iš tikrųjų baisu, bet ką mums? Viski kola, karalieva, zero. Dans kola. Jamaėja. Bliamo, klausysi šitą dainą. Aš irgi dabar jau užsidėsiu. Jinai tiesiog neiškris iš galvos. Bliamo, nu baisiai. Jūs ten kai užkurėt. Kiek tu išleidi, ar esi skaičiavęs per mėnesį, pavyzdžiui, pinigų? Ar savo išlaidas esi dėliojęs? Ne. Nes skaičiuojant ten, pavyzdžiui, vat, aš žinai, kad tau reikia išgyventi ten tūkstančių. Supranti, kas, aš jeigu turėčiau kiekvieną mėnesį, na, bent jau preliminariai stabilų atlyginimą, aš galėčiau turbūt pasakyti. Bet įsivaizduoju, pavyzdžiui, kai sezono metu būdavo ten, na, tarkim, kokį vasario mėnesį, kada tu suvaidini per 28 vasario dienas 20 spektaklių ir tu nesi etatinis, tu gauni už kiekvieną suvaidintą spektaklį, tai yra viena suma. Kai tu liepos mėnesį suvaidini vieną. Čiuiš? Tau toksai, jo. Kuku, sėdi 3 mėnesius vasarą, kuku. Tai va, tai žinai, kai neturi, neišleidi, kai turi, tai ir išleidi. Tai. Gerai, skapu, ir vis tiek tada neturi, nes viską išleidi. Bliamba. Bet tai moki planuotis biudžetą, tu pasidėliojai? Tai kiek gerai, kiek vasario mėnesį tu esi matęs visą sąskaitoj pinigų įkritę? Žinok, irgi labai priklauso. Ar pavyzdžiui, ar tu tik vaidini spektaklį, ar tu darai pastatyminį darbą? Fainiausių metų, fainiausią mėnesį. Galėtum pasakyti, kad galvoju, nu bliamba, gera suma.
Nu, nežinau, ten kelias dešimt gal. 20? Dabar neatsimenu, bet nu, kažkas galbūt yra buvę. O yra buvę, kad minus suskaitoja pinigų? Vasarą, kai tu sėdi, nuvažėjai į palangą, grįžai galvoj. Yra buvę, kada man reikėjo, aš dar tada nebuvau toks gudrus, kol manęs nepamokė mano kolega Eimutis Kvoščiauskas, atsideinėt. Kai tu deklaruoji gegužės mėnesį ir iškiai pridavinėjai deklaracijas, kad reikia į kitą sąskaitą atsidėti tiesiog ten, 20% nuo to, ką gauni. Ir aš kažkaip, ai, ne, aš jau atsideinėjau, bet kažkaip irgi vasaros metu ten buvo batai, biškį nusiemiau, paskui biškį gražinau, truputėlį vėl nusiemiau, paskui dar nusiemiau. Nu, ten, žodžiu, toje kitoje sąskaitoje nieko neliko ir atėjo tas, tai reiškia, deklaracijų ta data. Ir man reikėjo susimokėti 4,5 tūkstančio. Va taip, iš niekur. O nėra. O nėra. Ir dar, žinai, gegužės pradžia, nu tai ten už balandį dar ten kažką gavai, bet tuoj vasarą gi dar, kada tu turi tik po vieną spektaklį per mėnesį. Nu. Nu tai nieko, tai aš jau ten į sodrą, kur ten man, jo, į sodrą. Prašiau, kad tengi reikia baisiausius įrodymus pateikti, prašymą rašyti, kad išskaidykit man bent jau tą sumą ten per kažkaip 12 mėnesių. Nu, tai rašykit ten priežastis kažką. Tai aš parašiau tokį, žinai, nu... Na, širdų laišką? Nu, laišką parašiau. Aš esu aktorius, vasarai yra ne teatro sezonas, aš neturiu pinigų, tai išskaidykit man, prašau, bent jau taip. Tai, nu, jie paskaitė mano tą gražų laišką. Ir... Tai ačiū Dievui, žinai, tai, nu, tai va toks tas minusas. Suktis reikia visai, ar ne? Jo. Eivinas klausė, koks buvo tavo paskutinis dalykas ieškotas Google paieškoje? Labai easy. Šiaip galėtų būti netgi rubrika, žinai, kur tu atsidarai. Palauk, pažiūrės, labai, iš karto. Ką Google'ina Gytis Ivanauskas? Kirčiavimas. Kokio žodžio? Ne, apskritai. Tiesiog. Taip, paprašau. Kirčiavimas, bitės kontaktai, Midnight Train, čia jau gabalas lyriksą, ne? Čia yra, jo, lyriksų Midnight Train to Georgia, ką mes dainavom spektaklyje Kaune. Milda Matilda klausė, sveiki, ar turite bėdų su alkoholiu? Dažnai matome jūs su taure, stories turiu galvoje. Dažnai mato tave su taurėmis, kai tu filmuoji save visur. Nu, o dar negalima, o pavyzdžiui, nematot, kad aš ten su kepūriu daug. Pavyzdžiui. Turi problemų su kepūriam? Turi problemų su teatru? Kur? Matau tave pastoje teatre. Pasižiūrim stories mano, pažiūrim. Dieve, nu, neturit ką paklausti, neklauskite jau geriau. Bet ar turi problemų su alkoholiu? Aš jeigu turėčiau problemų, aš nesėdėčiau nei čia, nei aš būčiau sukūręs nors vieną vaidmenį, nebūčiau išleidęs premjeros ir nerepetuočiau dabar kitos. Nu, tai, nu. Tai turiu, turbūt. Klausyk, bet vat buvo su Oskaru Koršunovu pokalbis ir jisai minėjo, kad būna, tarkim, tokių etapų, momentų, kai jau būna finalas išleisti kažkokį tai spektaklį ir tas, kaip jie vadinamas, dopingas jau yra tiesiog privalomas, kai gyvena aktoriai, režisieriai tik tai jau ant konjako ir šokolado. Būna tokių momentų? Būna momentų, kada... Nu, man bent jau, aš nežinau, kaip ten kitiem. Būna kažkokių kritinių taškų, nu, kada tiesiog norisi taip atsijungti. Bet tada tai aš nebedėliočiau nei kažkokių ten stories, nei, žinai, kur tiesiog norisi ten dienai dingti. Bet tai būna ten, nu, ką žinau, kada jau visiškai toks, žinai, pikas. Overloadas? Taip, nu, o tų pikų kol kas tai čia nebuvo. O esi per kažkokį tūsą arba girtumą praleidęs, pavyzdžiui, spektaklį? Arba niekada gyvenimą. Nesi nieko pramatinės. Aš esu nenuėjęs kažkada į repeticiją, bet žinai, repeticija tai repeticija, bet aš sakiau, kad jeigu aš kada nors prašyksiu spektaklį, tai aš pats save nurašysiu tada. Nušaukit vietą? Ta prasme, aš pats nusišausiu. Ernesto klausė, kada pagaliau turėsite širdies draugą, o gal jau turite? O kas vat jums nuo to keičiasi, pavyzdžiui, Ernestai? Nu vat, o kas? Ar tipo ramiau žmonėm pasidaro gyvent, nes jie žino, kad kažkas turi kažką. Ar tai yra pasiūlymas? Jeigu pasiūlymas anketą siūskite, svarstysim.
86. Tai yra stereotipas. Pripažinkim taip, tai kad žmogus negali būti vienas. Kad jeigu jau vienas, tada nebegali būti dviesa, nebegali būti be vaikų. Bet koks kieno reikalas, aš nesuprantu, nu koks kieno reikalas yra, nu kaip aš noriu, taip aš gyvenu. Nu tai jūs eikit į sceną, ten, ne į sceną, eikit į žiūrovų salę, žiūrėkit, bet... Nelyskit pas mane, ne, bet jeigu nori namo, tai tada į PM. O te, pas tave namai va tokia paslaptis yra? Paslapties skydas, tu negali nesakyti, o aš gyvenu dabar... Nu, bet aš galiu nors kažkur tai užsidaryti. Nu, žinai, nu norisi kartais. Gali, nes, ne, aš nesakau, kad tu negali, tiesiog klausim. Ačiū tau. Andrew Moore klausė, sveiki gyvi, kodėl Naglis dingo iš tavo draugų rato? Ar čia pavydas dėl Luko? Ką manai apie jų porą? Nu, bet čia irgi tas pats kaip, ar turite problemų su alkoholiu, tai klausimas vat, panašaus lygio. A kodėl tai kodėl taip trigirina tas? Kodėl Naglis dingo iš jūsų draugų rato? Nu, neturit ko paklausti, nu, jūs neklauskit tada, nu, ta prasme, ar ką nors intelektualiau, bet jeigu nepavyksta, tai... Vienas dalykas, Naglis niekur nedingo iš jokių mano draugų rato, jisai yra lygiai taip pat kaip ir buvo, ir kaip ir Lukas yra, ir aš labai džiaugiuosi už juos, visus 100%, nes juos be proto myliu ir juos pažįstu žiauriai, žiauriai seniai. Naglis iš vis savo teatrinę karjerą pradėjo pas mane teatre. Lukas atsirado irgi prieš, ten, nežinau, kiek metų, 19. Tai niekur nei vienas, nei kitas nedingo. Čia, kad stories nematot, nu, tai netikėkit Instagramo žmonės. Ta prasme, ten irgi Ivanausko profilyje labai linksmi dalykėliai ir galima už pilvo susiemus pakrizent. Bet ne visada taip yra. O kaip tu jų pora, susijungimas dabar, kaip čia pasakyti, ar gyvenimas pradžia kartu, netikėta buvo? Tu žinojai, kad jie draugauja? Nu, ką reiškia žinojau? Nu, jie pažįstami 11 metų. Mes visi žinom, žinai, kaip taigi, čia visi ne, nu, taigi jie mano dabar... draugai, taigi tu vis tiek nujauti ten kažkaip. Nu, va, ne, tarp, nu, tai žinai, ten matosi ten kažką, bet žinai, tokio... Turbūt ir nebuvo reikalo čia eit, kiekvienam pasakyti, žinai, tuo labiau manęs nebuvo Vilniuje, daugiau negu mėnesį, žinai, aš repetavau Kaune, mes, ai, tai dėl to Naglis ten ir dingo turbūt iš mano draugų rato, nes jo nebuvo mano stories, nu, nes aš repetavau Kaune, nu. Tai aš tai labai džiaugiuosi, nes tai yra laiko patikrinta, žmonės pažįstami dafiga ilgą laiką. Daug metų ir dabar žiūri viens į kitą dar truputėlį kitaip ir aš tai va. Bet kaip tu apskritai vertini jų šitą išpažinti tokiam į viešumą, žinai, nes tai vieni nesugeba to priimti, vieni nesupranta, kažkas pyksta. Labai daug žmonių džiaugiasi. Aš jų tarpę, aš vis pasisakiau, kad Hebrytė, aš visą Liepą atlaisinau jum, rinkitės datą, vedu vestuvės nemokamai. Graži tavo žinutė buvo, o jo, mano žinutė buvo. Jo, kaip tu ten sučkosi? Pedikai. Pedikai. Jau girdžiu tą šitą, žinai, iš to balsų, iš toli, žinai, kur ne, ten žmonės. Ten nebuvo, nebuvo šaukimas, ten buvo toks ai, pedikai. Pedikai. Čia pavydo buvo? Tačiau? Ne, tai mesgi taip, žinai, savo draugų rate. Leidžiat savo. Ir ne tik mes trys, aš ir džiazų kartais pediku pavadinu. Žinai, tai čia toks, nu, tipo, mūsų vidinis bairiukas, žinai. O kaip? O tas kaip, tai yra absoliučiai jų reikalas. Jų, ir absoliučiai visų kitų žmonių reikalas, kaip į tai reaguot. Kaip aš daryčiau, tai vėl yra dar kitas dalykas, sprinti. Tai kaip jie padarė, tai aš, jie tai padarė. Jie neprašė nei mano patarimo, nei ten mano kažkokio leidimo. Tai jie tai padarė ir valio. Ir ačiū Dievui, nes tiem, kam nepatinka, tai jie ten šiko ir šiks. Kitas dalykas, galima nešikt, jeigu nepatinka, o tiesiog praignoruot. Ką ne visi moka padaryti. Dėl šito pareiškimo
jeigu tai, ką nors keičia apskritai visuomenį, aš labai tikiuosi, kad į gerąją pusę, tai tada aš visu 100% už. Nesu tikras gal dėl apskritai, aš nelabai mėgstu, kai žmonės deklaruoja savo viens kitam jausmus. Bet aš kalbu ne apie konkrečią situaciją, aš kalbu iš esmės. Ir kai tas daroma, dviem žmonėm faina, tai jum turi būti faina, o ne tipo, čia visam pasauliu. Bet šitoj situacijoj man atrodo gerai, kad jie šitą eskalavo, paviešino, pagarsino, kad, visiem šitiem homofobam ir gal užteks cirkų gyvenkim kažkokio tai santarvį ir taikoj vieni su kitais. Renata Blagnytė klausia, ar tu esi permiegojęs su Nagliu Bierancu? Kiek Renatai metų yra? Neparašyta. Žiūrėkit, vyrai. Lietuvos vyrai. ištratinkit jūs tą mergaitę. Nes matosi, kad yra nedapistytas. Nes labai rūpi sužinot, ar aš permiegojau su Nagliu. Kas tau mergaitė pasikeis nuo to? Gal ir... Bet čia dar, žinai, arba yra mažas intelektas ir mentalitetas, arba dėl ko klausiu, kiek metų, nes tokie kvepia, tai šeštada, žinai. Galim. Kur dabar sėdė su Hebrytė, žiek va, aš žiek paklausiu, pažiūrim, davai, ką atsakys, žinai. Galbūt. Arba tokie sėdė, žinai, savo, arba jeigu suaugė žmogus, tai sėdė susisukęs savo šudelyčiuose kažkokiuose, žinai, kur, eik tu knygą paskaityk. Naglis yra mano vaikas vienas dalykas, kuris užaugo pas mane teatre, kuris pradėjo savo karjerą mano teatre. Ir taip mes esam turėję nemažai išvykų ir gastrolių ir taip esam mėgoję. Smagu buvo. Ir festivaliuose esam buvę ir mėgoję, ir pas džiasų sodyboje esam ir mėgoję. Ir su vienu dantų šepetuku netgi spėjo dantis valis. Ne, šito nebuvo. Nenustepčiu, nes aš esu savo, kai kuriais draugais tai daras. Ir netgi su vienu rankštu šivalisis. Žinai, tas dabar tai nepriimti. Klausiu pats Naglimantas, jūsų kolega. Taip. Gyti, kada išlysi iš spintos? Oi, labai geras. Oi, papasakosiu istoriją dabar. Iš spintos. Spintoje aš buvau vieną kartą. Mes buvom su... draugais Londone, turėjom pasiėmę viešbutį. Galvoju, pasakysi, turėjom pasiėmę su suėmę rimtą spintą. Spinta viešbutį buvo. Okay. Tai, žodžiu, mes ten tam viešbutį, aišku, baliavojom ir baisiausiai triukšmavom. Ir mus atėjo administracija tildyti ir vieną kartą, ir antrą, ir trečią, ir sakė, jeigu dar, ir mes rūkėm dar kambarį. Bet man atrodo, dar tais laikais gal buvo galima. Ir sakė, jeigu dar vienas kartas, tai kviečiam policiją. Ir aišku, tas vienas, dar vienas kartas jisai ateina. Ir mes matom, kad palangai stovi policija. Wow. Tai mes, žodžiu, palikom vieną žmogų ir mes trise sulindom viešbutį į spintą su cigaretėm. Ir sėdėjom ten spintoj. Tylėjom ir rūkėm, kol tas likęs žmogus atidarys ir pasakys policijai, va, viskas čia nieko nebėra. Tai Rasa ir Irina linkėjimai. Tai va, tai žodžiu, ir išlindau aš iš tos spintos paskui, kai policija išvažiavo. Gyvas, neuždusęs? Nu. Meškauskaitė klausė. Ar teko iš po gero vakarėlio ryte atsibūsti su vyru, kuris jums net nepatinka? Ne taip pasakysiu. Ir su vyru, ir su moterim, bet teko... Neatsibūsti, teko užmigti. Kur nepatinka? Kur nepatinka. Bet žinai kodėl? Nes vakarėlis buvo ant tie geras, kad nebesugebėjau pasakyti ne. Wow. Ok. Desdema klausia. Ar jūsų širdis laisva? Kaip čia dabar pasakyti? Laisva. Ir ne visą laiką laisva. Atvira meilė ir pasiūlymams? Oh, BPM. DM. DM, PM.
Liuktė, liuktė klausia. Ar esi vartojęs narkotikų? Esu. Kokių? Nėra tokio klausimo. Nėra tokio klausimo. Man patinka, kad žmonės, ne tik aš ruošiuosi, ruošiasi ir pašnekovai. Visus pažiūrėjai klausimus. Tai ne. Nu kad ne, klausia. Arba gal nu kad ne. Ko labiausiai bijote gyvenime? Labai bijojau netekt mamos. Tai kadangi taip jau įvyko, dar nebebijau nieko. Ta prasme, nieko nebebijau. Po man. Nei senatvės, nei vienatvės. Nieko nebijau. Tris dalykai, dėl kurių nori keltis kiekvieną rytą. Nėra tokių dalykų. Vienas. Nėra tokių dalykų, kas mane džiugintų keltis kiekvieną rytą. Nes nėra tokių dalykų. Yra. Nėra to, aš negaliu pakęst keltis ryte. Aš galiu sėdėti, dirbti prie kompo ar ten ruoštis kažką iki 4 nakties. Aš nekenčiu rytų, aš negaliu, man kaip pasako repeticija 10:30, man norisi, nežinau, gerklės perkast visiems. Čia anksti, ar nėra? Čia yra tragedija. Aš linkiu, ne, bet žinai, kas... aš linkiu tau vaikų. Jie tave išmoks. Bet dėl to man vaikų nereikia, kad, žinai, nesikelt kiekvieną ankstų rytą. Bet žinai dar kas yra. Plius ir mano darbinis ritmas. Turbūt tą taip sudėlioju, nes mes taigi pradedam darbą, kada visi jau būna 2 valandas, kaip baigia. Tai 7 vakare spektaklis. Jeigu spektaklis, pavyzdžiui, kokiuose Mažeikiuose, tai tu baigi 10, kol išvažiuoji, ten būna, reiškia, 11, 4 valandos, tai jau 3, kol tu nuo teatro grįžti iki namų ir dar kol susiruoši mėgoti, 4 ryto. Nu, tai apie kokią 7 kelimas ir ten 8, žinai. Ne kiekvieną dieną, aišku, važinėjai Mažeikius. Bet, nu, irgi, kad ir... Tavo toks, kaip pasakyt, tavo toks režimas visas pasisukęs labiau, ne, yra? Nu, kelinta tavo normalus rytas. Mano buvo periodas, kada aš labai intensyviai pradėjau bėgiot. Ir tada, bet ten buvo toks, reiškia, laikotarpis, kad aš ir mytybą žiūrėjau, ir ten tokia truputėlė, dieta, ten mėsos kažkiek atsisakyta buvo. Pasižiūrėt, kas o kas bus, kas čia pasikeis. Tai tada aš jau pats be žadintuvo keldavausi, nes pats sau padariau kitą gyvenimo tempą. Nu, ne tempą, kitą ritmą, kitą režimą. O paskui vėl tų spektaklių prisidėjo, pradėjo jų daugėti ir vėl tu grįžti naktį, nu tai aš noriu mėgoti. Nu tai nu, aš, jeigu man nereikia ryte, aš nekelkit manęs, nu, žinai. Tai dėl to sakau, nėra tokių dalykų, kurie mane verstų džiaugtis tam, kad atsikelt kiekvieną rytą. Tokia mūsų pabaiga, mėly vaikučiai. Gyti, prašau, neišeitų, kad nei vienas žmogus neatlikęs nedidelės užduoties. Ir tavęs norėčiau paprašyti atlikti skambutį. Ar tu galėtum paskambinti Nagliui Bieransui ir pasakyti, Nagli, ką tu čia darai? Ką tu darai dabar klaidą? Kodėl tu dabar su juo? Aš žinau 100 geresnių variantų. Dabar skambinti? Davai. Ant garsia kalbė? Aha, gali? Mums jo reakcijų reikia kuo daugiau. Kad tu tai padarysi, aš žinau. Nu, kodėl taip? Negi tai skaudu bus. O tu su jo kalbėjau po to? Aš kalbėjau telefonu. Ir ką kalbėjot? Nu, nieko. Kvietė žaisti nykštukus. O dieve, nu tikrai... Jo, žinai kaip sakyt, blemba, žinok. Aš viską pergalvau, žinok, blemba. Aš čia, nu, tu šulis, žinok, šes, sumaliai. Tikrai ne tą pasirinkai, žinok, aš buvau pas būrėją, man širdis sako, žinok, kad visi ženklai sako, kad, nu, negerai čia yra. Ne tą pasirinkai mylėti. Skesima buvo. Alio. Nu, labas, Ruspėlė. Labas, Pidvalka. Ką, Pidvalka, ką tu? Atvarėm su Lukai sodybą. A, zai.
Mes prie Rietavo. Oho, ko taip toli? Nu, biški toli. Klausyk, aš čia permaščiau, nu taip, o turim tai ta prasme ten su Luku jūs? Kodėl tu sakai, ar permasti? Ne, nu bet ar tu tikrai tikras? Taip. Rimtai? Nu taip, o kas yra? Aš buvau pas būrėją, nu ir man nelabai tokių gerų dalykų pasakė, tai aš noriu tikrai... Eik tik, tai nesvaip, aš tikras ir čia man būrėjom nepasakė. Nu bet ar tu rimtai? Tai aišku rimtai. Bet, taip, čia o... yra mano gyvenimo meilė, sako pas būrėjom, o kažką palauk, nepadėk dar. O jeigu būrėjo Rolandas Mackevičius? Oi, nereikia čia. Jie vakar sako, blėt, atsimink, kad gali gyti skambinti ir čia sprata. O kas čia, tai tu taip sakai? Ne. O kas čia tos? Lukas. Aš atsinčiau Mutbagdą, ko neatrašai. Tuoj atskambinsiu, tuoj. Nes ką tik kalbėjau. Mes laidą filmuojam dabar. Ačiū, Naglį, linkėjimai. Gero poilsio, berniukai. Gero sekso, linkėjimai. Bravo. Pričiupo iš karto. Šaunuolis, nuostabiai, labai geras interviu. Įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? Autogidas.lt protingas pasirinkimas.